Pažiūrėkit, kokios mano kojinės. Taupiau šitai progai. Tai labas iš mano naujo vlogo. Aš ką tik išsimaudžiau, dabar tvarkausi. Parodysiu, kaip vonią susitvarkiau, nes man atrodo, nuo vlogą pamiršau parodyti. Vis dar neturiu spintelės, bet turėsiu. Ir tame tarpe vis tiek ten susitvarkiau ir apmažinau šmutkės, tai to įrodau. Tai čia sunešiau visą savo kosmetiką į tas dėžes, laukiu, kol bus komoda ir spintelė. Čia dabar dar grindys neišplautos, bet atsimenat, kaip buvo prieš, tai dabar atrodo šitaip, ant palangės dar šiek tiek daiktų, čia irgi šiek tiek daiktų, bet aš noriu čia tokios lentynos didelės arba spintelių, dar aš nežinau, neapsisprendžiu, bet spalvas bus va, balta, juoda, žalia ir beige. Tai čia daugiau nieko nebėra, čia yra mano backupų, tokių atsarginių visokių dalykų. Skrynia, čia patys svarbiausi priežiūros, veido priežiūros dalykai, čia vatytės, žodžiu, mano monsteros vaikas, čia šiek tiek plaukų tokių dalykų ir šiaip kas dažnai naudojama, dabar tas smilgas aš čia padėjau kol kas, vėliau nežinau kaip bus, čia dar yra keletas reikalingų tokių dėžučių, nes irgi reikalingi dalykai, kurie daugiau niekur netelpa, ir čia irgi yra tokie ganėtinai dažnai reikalingi daiktai. Taip, dabar taip viskas atrodo. Jo, aš šiandien, kaip sakiau, man Halloween'as yra kaip naujakas, tai aš viską normaliai taip susitvarkiau. Pagaliau šitas kambarys, pažiūrėkit šitą nusidažiau. Pažiūrėkit anam vlog'e. Čia man plauna grindis. Viskas kol kas sumesta. Su šokoladu ištepiau sofas užvalkaus, tai jie dabar išsiskalbė ir dabar džiovikliai. Tai va, tokia yra situacija namuose, tai aš šiandien, va, jau dabar pusė keturių, tai aš noriu taip susitvarkyti kaip būtų prieš kokį, nežinau, prieš šventę. Jo, tai už valandos bus sausi tie užvalkalai ir aš jau galėsiu pabiškį viską iki galo susitvarkyti. Tai dar noriu nusiblizginti tų vonios visų, visas tas rankenėlės nusiblizgintame tarpe su dezinfekuokliu, žodžiu, su servetėlės dezinfekuokliu, aš visai galo nusiblizginu ir bus viskas normaliai. Tai va, labai džiugios. Jo, ai, ir veidrodžius dar. Tiek, šiandien yra darbelio. Ai, ir savo kaktusus, kurie buvo prieš tai tokiam stikliniam indė, tai sudėjau šitą, nes su to stikliniu indu dar nežinau. Galbūt, kad ten dėsiu tas tokias lamputės šviesas. Vis kadangi yra permatomas, tai norėjau kaktusus kažkur kitur sudėti, seniau buvo kosmetika tame indelė. Bet šiaip tai yra čia gėlių. Tai va, kol kas taip. Vėliau gal kokius gražesnius vazonėlius rasiu ir aš juos persodinsiu. Taip, čia viskas atrodo po mano dažymuose. Žiūrėkit, kas daras. Sorry, turiu atsižiūrėti savo baltam fone. Ups, ta fotkiam geriau nereik. Žodžio, ką aš apsirengiau, turiu tokią suknelę nusipirkus, kurios niekad nebuvau užsidėjus, nes aš nežinau, kur ją dėtis. Jis yra beveik permatoma čia ant timpų, tik tiek, kad čia dar yra pasijonis, o šiaip jis yra visiškai permatoma, žiūrėkit. Ir aš ant savo tos praletės tokios su šitos užsidėjau. Nu ir aišku, kad nebūtų taip visai nieko, tai dar švarkant viršaus. Tai va, pasidariu paro fotkių.
ir darysiu laivą. Tai pasiekit mane Instagram'e, kas nesekit, pasitengsiu biškį dažniau vėl daryti laivus, nes jau 100 metų, kaip aš jų nebedarau. Jo, tai toks Halloween'o vakaras, einu užsidegti žvakių, pasidaryti karšto gėrimo ir pašnekėti su jumis per Instagram'ą. O kas belieka, kai esu uždaryta namie? Tai ką, baigiau savo laivą, ačiū, kas žiūrėjot ir klausinėjot, labai labai faina, ačiū už kompaniją. Aš norėjau dar trumpai, ko, prieš persirengin, parodyti savo suknelę. Jo, gaila, nėra kur eiti, man jinai tokia faina, žinokit. Aš ją kaip pamačiau, pasimatau, tai sakau, imsiu. O realiai čia visiškai permatoma, bet su bralete kokiam, visai taip fainai. Jo. Bet namuose pabūti šiais laikais. Toks va mano vakarėlis. Žvakės, kai dega visus vienu metu, tai biškinėt per šviesų. Tai aš jas užpučiau ir ten, nu, nesimato, bet užsitraukiau žaliuzes, bet palikau tarpą nuo žemės. Iš esu, jeigu užsidegs šviesa, tai aš bėgsiu jungti visas lauko šviesas. Tik tiek, kad yra mano mėgamajam tas jungiklis. Ir tada aš žiūrėsiu, kas ten vaikštų. Tai labas rytas. Labai šilta ir gražu šiandieną. Lapkričio pirmoji. Ir aš noriu lauke gert kavą. Ir noriu biškį gryno oro. Šiandien taip gražu. Labai krenta. Super. Kavą dabar geriu su zefyrais visą laiką. Pamaišau, kai karštas vanduo būna ir tik vėliau pilu pieną. Ir čia dar biškį dar auga tos mėtos, pažiūrėkite. Na, čia mano mėtos. Tai ką, užsimaniau susitvarkyti savo makiažą. Čia buvo papuošalų stalčius. Ir bus makiažo stalčius, nes man atsibodo apdulkę buteliukai. Tai papuošalus, manau, išnešiu į tą vitriną mėgamajam, nes ten dar yra vietas. Ir čia iš tikrųjų dar kol kas man trūksta šiek tiek tokių indelių, kad būtų tvarka geresnė. Nu, bet trumpai parodau, ką aš naudoju. Čia dažniausiai naudojamos priemonės, akių makiažo. Panašiai, čia mano pudros ir BB kremai. Aš turiu per daug primerių, nes dar nepradaryti turiu. Čia viskas primeriai, šešėlių primeriai. Čia va geltonas spalva pudrom. Tonuoti. Ten dvi paletės. Veido kontravimo ir šešėlių. Čia yra birus, šešėliai ir visokios priemonės birios. Čia yra visi mano konsileriai, irgi turiu per daug. Maskuokliai kitaip. Čia yra skystos tokios priemonės veido ir čia highlighteris ir čia yra dar bronzeris. Toliau čia yra visi šitie lūpdažiai ir akių lineriai. Ten dar kažkas yra, nu, nežinau, gal dar tą antrą stalčių kaip nors. Nes čia irgi tokie visokie daiktai, kur nežinau, kur jas dėti. Tai net nesivizduoju, bet jau taip daugmaž, va čia bus labai fainai, nes nebereiks šitų visų dėžučių. Tas dėžutas dėsiu papuošalus ir nešiu tada į spintelę. Sakau, projektas, kad nedulkėtų nieką. Tai mano pusryčiai, pusė pirmos. Čia yra avižinė košė virta ant pieno su obuoliais, cinamonu, riešutų sviestu ir čia kepinti graikiniai riešutai. Čia man alergeno bomba, obuoliai riešutai, bet aš juos kepinau, viriau, tai tikiuosi neištins lūpos. Ne, aš žinok, nerealiai skanu, rekomenduoju. Ypač tinka riešutų sviestą su kepintais šitais riešutais. Nesau kaip skanu. Kažkaip seniau nebūčiau pagalvojęs, kad yra naminių augalų mados, tiksliau trendai. Tai va čia visi trendiniai augalai, tai monstera aš jau turiu. Na, tokia faina su baltais, šitos labai noriu. Retai būna pirk, bet esu mačiaus hamburgerį ir tikrai sekantį kartą nusipirksiu. Šitą labai gražią. Tokia paparčiukė. Žiūriu dabar, ko man dar trūksta. Esu kokia šitą fainą. Žodžiu, čia yra va tokie dabar madingi augalai. Šitie tai jau seniai, man atrodo, yra madoj. Jo, tai va, aš skaitau
prie pusryčių žurnalo vadinasi, tai šitos labai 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 noriu. Jis vadinasi kažkokia pilė. Tai tikrai būna kartais tik tokios mažesnės. Ir jas labai fain atrodo. Tai šitą būtinai bus mano augalų šeima. Tai tvarkiausi dabar savo kosmetikas ir tris dalykus, kuriuos noriu išmesti. Šitas pabaigtas skutimosi gelis patiko visai, balėjos man jo labai patinka. Taip, toliau čia yra tokios nuplėšiamos juostelės, inkštiram jų iš tikrųjų labai nepatartina naudoti, aš dar šito nežinojau, kai jas pirkau. Žaloja odą, nenaudokit, geriausia yra rūkštinis valymas, tikslių šveitimas, peelingas, kaip pasakyti, o ne mechaninis. Ir čia tokios hialurono ampulės buvo iš Lamier, labai man jos patiko iš tikrųjų, bet ampulių apskritai neapsimoka pirkti, kai paskaičiuoju, iš kokį kiek sumokit, tai geriau kokį brangų servą nusipirkti ir jo labai daug šiukšlių, tai žodžiu, nebepirksiu šių. Tai ką, šiek tiek pertvarkimų, čia susidėjau su savo akinius, nuo saulės ir panašiai, čia dar taip neliks, bet daugmaž apyrankės, laikrodžiai, auskarai ir šiaip dar visokie dalykai, ten dar tam yra auksiniai papašalai. Čia yra mano lankeliai ir plaukų aksesuarai tokie didesni, čia viskas liko kaip buvo. Ir čia dar auskarų daugiau pridėjau, dar daug užsimėčiusiu. Ta Kinder surprizų indeliai labai gerai yra keliaujant, nors dabar mes niekur nebekeliausim daugiau gyvenime, jokauju, kada nors keliausim. Tai, pavyzdžiui, auskaram įsidėti labai gerai, tai dėl to aš čia įsimėčiau, kad aš jį matyčiau ir kada nors gyvenime, kai keliausiu, įsidėčiau auskarus tenai. Tai va, šitaip, papašalai, žodžiu, aksesuarai, viskas liko tenai. Dar čia keletas dėžučių su visokiais, irgi nežinau, dar vėliau kur dėsiu, visokiais trampukų surinkėjais, siūlais ir panašiai. Šitą krūvą man pavyko šiek tiek sumažinti, nors taip neatrodo, bet čia buvo žymiai daugiau prikrauta. Nes, žodžiu, dar su šepetėlis, aš nežinau, dėsiu jos vėliau kokią gal spintą ir panašiai. Veidrodį dar reikia nusivalyti. Čia įdėjau tai, ko gali reikėti, pavyzdžiui, jeigu darai savo namuose spa, čia antukų dažai dar yra. Tokie visokie dalykai, kurios vanioj galima naudoti, tai šitą dėžę tiesiog sudėjau. Čia jau rodžiu. Ir čia yra kitas makiažo stalčius. Tai realiai savo makiažą sudėjau iš tą stalčių. Čia dar man reikėtų kažkokių dėžučių ar kažko, kas padėtų visą tai suorganizuoti. Nes čia visokie palaidį dalykai labai nemėgstu. Čia visi lūpdažiai ir čia akių lineriai, pieštukai ir panašiai. Tai žodžiu, labai džiaugiuosi. Man jau biškį gauna vaizdą. Ir bent jau makiažo išskiriu šepetėlius, nebesimėto jau belia kur, o čia dar, nu, kai bus komoda, tada dar sustvarkysiu realiai. Ir šitą irgi vėliau kažkur panaikinsiu. Tai va, tai toks šiandien mano darbas buvo šiandienos, tai dabar net, žinau, noris toliau, ką nors eit pastvarkyti, einu ieškoti, ką dar pastvarkyti. O čia va, tas, nežinau, rodžiau, tas smilgas sudėjau. Jo, čia mano biškį irgi tokia patvarkėlė, bet čia vėlgi. Girdėjot? Aš žinok, dabar labai jautrės su garsam. Ir nenodu, kad šitrinkis. Nieko nėra. Čia pagalvojus, kad balkono duris, bet jos uždarytos. Ne balkono, terasas, Jėzu. Nežinau, žodžiu, kažkas kaip visada trankosi, laužiasi. Ir nežinau kas, nes niekams nenukrito. Suskirdėjau tokius atsipimą, kaip duris kokios, ir užsitrankė, nors aš čia buvau. Nu jo, tai žodžiu, čia tokia betvarkėlė ir aš vėliau, čia jau šimtą kartą sakiau, sudėsiu kokias lentynėlės ar spintelės ir pagaliau čia nieko nebeliks, aš norėčiau čia augalų. Jo, tokia va būsena dabar. Ir kaip sakiau, einu žiūrėti, ką aš pasitvarkysiu dar. Gal reiktų vedručius nusišveisti, jo. O čia mano priešpačiai, juodo arbatą su pieno, du korniai. Jie čia, man atrodo, yra susimažinti cukraus kiekiu ir knyga. Čia tokia labai lengva knyga, elegancijos gidas vadinasi, tiesiog tokios
taisyklės, kaip reikėtų atrodyti, aš kaip tik sakau, kad nemėgstu tokių taisyklių, bet man vis tiek įdomu skaityti apie tokius dalykus. Čia tokios labai senovinės prancūzų taisyklės. Ten, pavyzdžiui, kaip ten rudi batai ir juodas diržas, kad ten netinka, žodžiu, elegancija, kad niekada su treningu nebūt. Žodžiu, man labai patinka tokia, nors aš taip negyvenu, bet man jau įdomu skaityti. Ir mane nervuoja dabar, kad aš neuždariau durų normaliai. Negaliu atsipalaiduoti. Dabar galiu atsipalaiduoti. Jo, tai ką mano popietėlė, sekmadienio ir labai, labai geras gyvenimas, galiu sakyti. Aš, pavyzdžiui, sužinau, kad krokodilo odos rankinės yra netinkamos rengtis vakarais per vakarienės. Jos tinkamos yra nešioti tik dieną. Va, biškai apie makijažą. Tai makijažas tam tikra prasme yra veido apranga ir moteris nesugalvotų pasirodyti mieste nepasidažius lygiai, kaip ir neprasėtų gatvė visai be drabužių. Ups. Dar yra net lūpdažių taisyklės. Tai reikia turėti daug lūpdažių. Check. Šviesiai rožiniai su švelniu rausvai violetiniu atspalviu puikiai tinka prie visų mėlynų ir violetinių atspalvių. Rausvai oranžiniai, kurie šiuo metu yra patys madingiausi, gražiausi atrodo prie mėlynų ir geltonų drabužių. Na, jeigu pasirinkot raudonos spalvos drabužius, lūpas turėtumėm pasidažyti lygiai tokio pat raudono atspalvio lūpdažių. Garas reiks pabandyti iš tikrųjų. Labai tamsios lūpų dažų spalvos atrodo nestilingi lygiai, kaip ir visi nenatūralūs atspalviai, pavyzdžiui, violetiniai, kurie yra per nereik nutolę nuo mūsų natūralaus kolorito. Nu jo, bet man patinka. Taip pat visiškai nestilinga keisti natūralią savo lūpų formą ir lūpdažių pieštukų nusipiešti nuo lūpų liniją. Okei, kalta. O lūpų pieštuką, tarp kitko, turėtumėte išsitraukti tik prie savo tualetinio stalelio ir niekur kitur. Jo, iš tikrųjų, restorane dažytis lūpas prie stalo nėra labai stilinga. Dėkui Dievui, elegantiškos moteris atsisakė nepaprastai ilgų raudonos spalvos nagų ir iškyti jos trumpus bespalvių nagų lakų padengtus ovalo formos nagučius. Jo. Va, šitas labai patiko. Originalumas, kuris pasireiškia kaip noras atkreipti savę dėmesį, įgavo šiek tiek neigiamą reikšmę, nes mūsų visuomenė darosi vis labiau prisitaikėliška. Ir iš tiesų, kai originalumas tokoja skonio ir nuosaikumo, jis tikrai gali sukelti gana komiškų padarinių, ko nebe pagrindo, tai bijo daugumą moterų. O norėdamas būti tikros, kad nepadarys klaidos, jos pasirenka patį banaliausią šios problemos sprendimo būdą ir visos rengiasi vienodai. Va, aš labai nenoriu vienodai rengtis kaip visos. Vis dėlto madą atnaujinti gali tik nenutrūkstamas rautas originalių eksperimentų, kurie nustoja šokiruoti, vos tik juos kas nors atkartoja. Kaip sakė, nežinau, kaip ištarti, žinęs kokteo, mada yra absurdo pripažinimas. Tai, kas iš pradžio atrodo originalu, vėliau tampa mada, kurios kurieji išsižada vos tik į tampa visuotinai pripažinta. Be to, kuo didesnė tokios mados sėkmė, tuo greitesnis būna nuosmukis. Iš 20 originalių idėjų gali išgyventi tik viena ir nebūtinai labiausiai to verta. Tačiau be išradingų moterų ir dizainerių, kurie nesutinka būti tokie kaip visi, mada nustoto egzistavus. Labai patiko. Jau labai seniai turiu šitą knygą, pirkau irgi Lietuvoje, bet niekad nepradėjau dar skaityti. Jau dabar gera proga. Patiko man, kad šių dienų kultūrai būdingas lygustas dėmesys neįgyvendinamiems pozityviems lūkesčiams. Problema ta, kad mūsų visuomenė vyruojant vartotojišką kultūrą ir socialinės medijos nuostatai, pažiūrėk, aš gyvenu kečiu už tave, šiaugo visa karta žmonių tikinčių, kad negatyvus potyriai, tokie kaip nerimas, baimė, kaltė ir panašiai yra visiškai nepriimtini. Aš turiu labai pritaršu tą minčią. Iš tikrųjų, kai valgau tokius sočius pusryčius ir dar vieną užkandį ir valgau vėlai pusryčius kaip šiandien, tai pietų net nereikia, tai gaunus pietus vakarienę. Tai jo, plakta kiaušinienė su grybais ir paprika viena, parmezano sūriu ir petražolėm iš mano sodo. Labas rytas. Vanduo su citrina, pirmas mano dienos gėrimas. Šiandien yra 19 laipsnių. 19 laipsnių lapkričio antrą. Tokios yra pas mus žiemos ir rudenys. Yra beveik kaip vėjuota, man biškai primena orą, kaip aš skridau iš Lietuvos vasario mėnesį per audrą. Jis buvo taip šilta ir labai labai vėjuota.
Metai buvo prasidėję jau tikrai fainai, tai buvo aišku, kas bus per metai. O aš dabar išėjau lauką, bent kažkiek grįn oro gauti. Bet Rabelė, kaip šilta. Ta prasme, aš sėdžiu vėjyje ir šilta. Dabar pradėjo lyti. Nu, super. Gerai, baigės mano kavos gėrimas. Einu į vidų. Nu, atsiprašau, šiaip ne pavasaris, prašau čia neklikot. Bet aš neturiu eiti į vidų, aš galiu po stogeliu gerti. Nu, kažkokie kataklizmai čia vyksta, nežinau. Jo, tai man mano prieš paskutinę dieną izoliacijai. Tai mano prieš paskutinę dieną izoliacijai, šiandien pirmadienis, labas iš pirmadienio. Žinokit, supratau, kad kai nieko nevykia, labai greit laikas irgi dingsta, kažkur ištirpsta. Ir supratau, kad kai atsikeliu vėlai, aš būčiau pradėjęs keltis vėlai, nebėra dienos visiškai. Vakar buvo tokia trumpa diena, nes atsikėliau prieš 10. Ne, tai aš jau geriau kelsiu pusę 6, bet tada yra kažkoks jausmas, kad dienos dar turėjai. Tai šiandien su žadintuvu bandžiau 7 keltis, neišėjo, tai pas 8, o rytoj planas, kad 6 keltis, nes rytoj paskutinė diena izoliacijai ir ten nebūtų paskui šoko, kai reikės vėl pusę 6 keltis. Tai žiūrėsim. Jo, tai šiandien pasidarau net planą, ką šiandien veiksiu. Jo, tai nudažiau su lipniom juostom. Dabar galvo, galbūt net reikės antros sluoksnio, nes matau, kad čia kažkaip permuša ta tamsia spalva. Ta tamsia spalva, nežinau, reikės vėl pirkti normalų tą indelį, ne tą mažą, nes grinai margai nusidažė. Žiūrėkit. Dėmėjom, nors ta pati spalva bandomoji. Tai pirksiu vėl normalų didelį indelį, kad vėl dažyti. Žodžiu, pasaka be galo. Čia jau pažiūrėkite kokie taškai. Ten viršui bandžiau su kartonu dengti, nieko neišėjo, pažiūrėkite, kaip išsitepa, tai tada sulipnė juosta, tik jos tepa, tai nenusiplėš. Jo, tai visus kampus išlyginau daugmaž. Ir žiūrėsim, kaip gausis, gali būt, kad reiks rytoj dar kartą prabraukti. Jo, matai, ir gyvenam. O dabar eisiu koridoriaus gražinti su rūžava. Tik jos nesiskirsta spalva. Nes irgi su tuo mažiuku darysiu. Nes jau didelių nebeturiu, viską aš naudoju. Šito šviesos, tai turiu dar visą pilną indelį. Kurio realiai net neprireikia, nes jau praktiškai beveik viskas baigta. Tai nežinau, galėsiu ką nors kitką dažyti. Jo. Žinokit, pusračiam dabar užsimaniau šitų bandelių. Tai labai easy pasidaryti, kaip matom, nereikia aiškinti. Tai ką, pusrytėliai. Tik tiek zefiriukų beliko, nebeužteko mano kakavai. Jo, labai noriu kažko saldaus. Šiandien kažkaip nėra jėgų. Tikriausiai dėl to, kad kėliausi žymėkščiau, jau dabar pripratau per paskutinės dienas. Ir atrodo, akis trukčia, bet nesimato. Žodžiu, sukarpiau vlogą, įkėliau, kitą karpau, atrakinau savo senus vlogus, kam įdomu, pasižiūrėkit, iš 17 metų man taip jokinga žiūrėti, aš dar nemokėjau ten iš vis vloginti, aš tik vaizdus rodydavau. Labai minimaliai, ką nors pašnekėdavau, bet nu žiauriai jokinga žiūrėti, jie ten tokie trumpi, aš 15 minučių darydavau, tai kam įdomu, kas tarp laukimo mano naujų vlogų, kai jūs man rašot, kad kada bus, kada bus, kada bus, tai pasižiūrėkit tuos senus vlogus, ten dar yra irgi ką žiūrėti. Taip dabar keista matyti sus kaip ten kalėdinės mugės ir panašiai be jokių kaukų. Nebus dabar kalėdinių mugų, viskas nebebus. Tai žiūrėjai įdomiai, man pačiai labai įdomu pasižiūrėti. Tai iš tikrųjų čia yra mano draugo planšetė ir aš dabar prisijungus esu prie jo anketos realiai to YouTube'o. Ir norėjau parodyti, kaip suras mano senus video. Tai kai einat, pavyzdžiui, į videos, tai tiesiog padarykit, kad rušiuotų seniausius priekį. Ir čia yra mano seniausių video prieš 3 metus. Šitie, tai iš vis, man gėda jos nežiūrėti, nes ten toks tragiškas montavimas su pauzom, ten tokiam ilgom, juodom. Žodžiu, žiūrim biškai, kur jau išmokau montuoti. Ir pažiūrėkit, tokie trumpučiai visiškai. Tai sakau, kai laukit tarp video, tai galit įsijungti. Čia buvo 2017 metų galas. Man taip gaila, kad aš paskui nustojau YouTube'inti, man taip gaila. Realiai 18 metų ir 19 beveik visus metus, beveik 2 metus ne YouTube'inau. Ir taip gaila, nes man labai įdomu pačiai pažiūrėti, kaip aš gyvenau ir man buvo tas toks sunkiausias laikas, tai
Būtų buvę įdomu dabar pažiūrėti, bet nu, tik tais šiek tiek aš vloginau. Ir iš vis nemokėjau vloginti, nes nei pasakodavau, ko nors, nei nieko, tai vizdus tik sudėdavau, tai ta prasme, sorry. Bet buvo daug kam įdomu pažiūrėti, tai sakau, įjungiu aš juos, nes aš buvau juos už privatinius, nes biškai gėda tokia vlogai, tokios kokybės. Nu, pažiūrim. Trečia Denation. Eidavau pasivaikščiot po Hamburgą. Bus daug vaizdų. Manau, bet reikia kažką pakomentuoti. Oi, kaip šitos mėgau bazamus. O labai šalta žema ir sniego buvo. Ar aš ką nors pasakau iš vis? O jezau, montavimas. Žinot, kokia yra didelė tikrai youtuberių problema, kad jie muziką padaro labai garsiai. Aš stengiuosi savo vloguose tos muzikos tokios garsios nedaryti. Tikios man išeina, dar neidealiai, bet kaip būna garsi muzika belia kaip ir paskui pradeda žiauriai tyliai šnekėti. Max Mara. Nu tai pažiūrim, ką aš šneku. Dabar reikia pasigarsinti. O tėve. Bet visai pavyko susikaupti. Ir dabar einu toliau. Pažiūrėkit, koks vaizdas iš manęs. Ką mokusi, tai mokusi medicininę vokiečių. Nes bendrai nes vokiečių kalbos egzaminą išlaikiau. O jėzau. Reikia dabar savo specialybinės kalbos egzaminą išlaikyti, kad galėčiau dirbti. Seniau taip nebuvo, seniau buvo galima su bendrinė, bet prieš porą metų padarė, taip kad būtų dar sunkiau. Na, bet niekas nenori gydytojų, kurie nemoka kalbos ir nesupranta, ką sako pacientas, tai vat dėl šitų priežasčių ir pridaryta visokių tokių patikrinimų. Draugės gamina vakarienę, o aš dabar truputį pasadėsiu. O jezu, reiks jam parodyti. Nu, va, savo senoje mašino. Jis ploviu. Čia su mama varydavom. Šita siena yra laisva. Menui pasireikšti. Kreatyvui menui pasireikšti. Prašau šitą naudą. Jo. Išsitaškykite dažus čia. O mes esame dabar štadijai. Čia tai būna kaip banginė nusivedė į tokį parką. Čia iš mane žvengė. Buvom su maniškiu ir jo draugu. Sako, lipk į viršų. Sakau, ne. Sako, tada lipk žemyn. Žiūrėkit, kaip nušoksiu grakščiai. Jezau, ta muzika, tai yra tragedija, kaip nemoka pradedantie youtuberiai suderint garsų. Bet tai juodi tarpai, aš nežinau, man kažkaip nesigaudavo be jų. Kas čia daros, pažiūrėkit, eina savo. Audra, rudens. Matėt, kadangi tie orai tokie nestabilus, šilta, šalta, tai susidaro tie slėgių skirtumai, nežinau, temperatūrų skirtumai ir kyla vėjas ir audros. Tai, vat, tiek to šilumo šiandieną, tiek mes turime šito 18 laipsnių. Jezu. Jezu. Šiandien buvo tikrai tingi diena, norėjau paskaityti, bet nepaskaičiau, nes noriu peržiūrėti koloniją iki galo, bet to pačiu ir nenoriu, nes toj baigsis. O dieve, liko man 4 serijos ir tai yra labai baisu, nes aš noriu, kad niekada nesibaigtų. Kaip čia taip dabar gerai fokusuoja, prieš tai taip dievai fokusavo. Žodžiu, aš nenoriu, kad baigtųsi mano serialas ir nenoriu, kad karantinas baigtųsi, bet baigsis jau toj paryt baigsis. Jo. Bet iš tikrųjų pasilgų galėtų apsipirkti ir galėtų pasivaikščioti. Trūksta man šito.
Jaučiuosi tokius sofos banginių tapus. Jaučiu, nesimato, bet jaučiuosi tapus į sofos banginių. Ir žinokit, taip supratau, kad kai turi daug laisvo laiko, nesi toks produktyvus, kaip kad yra kai spaudimas. Ir kad reikia anksti keltis gyvenime. Nes kai keliasi, kada nori, tai iš vis toks jausmas. Apšia, man visai buvo jausmas, kad aš kai dirbu tiek daug, tai labai gyvenimas pro šalį bėga. Bet žinokit, kai nieko nedarai, dar labiau prabėga. Tokių pasidarių įdomių išvadų. Išvada yra tokia, kad geriausia yra, kai viskas keičiasi, kai yra harmonija, kai yra balansas, kai yra biški to, biški, nu, tai ta geriausia. Bet kai būna vieno per daug, arba per daug darbo, arba per daug laisvo laiko, tai nėra gerai nei vienas variantas. Ir vis gerai anksti keltis. Kažkaip, jeigu ir nedirbčiau, turėčiau prisiversti kaip nors 6 atsikelti. Nes kitaip, šiandien jau buvo daugiau dienos. Nes jeigu aš vėlai atsikeliu, aš vėlai numegoti ir mane jau pradeda nuo 10 graužti sąžinę, kodėl aš nemiegu. Tai realiai to nieko neturi iš to, vėlgi jeigu laiko pražiūri serialo toliau ir viskas. Bet turėjau geras atostogas, tikrai geras. Bet jau noriu biškai grįžti į gyvenimą. Bet tik noriu, kad tas gyvenimas taip iškart nesutryptų manęs. Nu, bet aš bandysiu kaip nors atsilaikyti. Jo, bet viskas gerai. Gerai palisėjau nuo visko. Super. Jaučiu, gal man ir buvo korona. Nu, kas man buvo realiai po 5 dienų po kontakto, biškai temperatūros, biškai peršalimo. Aš realiai su daugiau nieko neturėjau kontaktų, kas sirgtų ar panašiai. Tai čia bus mane apkrėtę. Tik tas tyrimas, aišku, ne visada parodo. Ir dabar, pavyzdžiui, Lietuvoje gimo po 8 dienų. Nuo kontakto, man atrodo, aš kažkaip anksti pasiėmiau ir iškart sekantį rytą po simptomų. Gal dar nebuvau, aš jau prigaminus tų virusų normaliai. Jo, bet porą dienų kilo ta temperatūra ir viskas. Ir aš manau, kad čia buvo. Labas rytas iš mano paskutinės karantino dienos. Šiandien yra antradienis. Aš atsikėliau 7, norėjau 6, bet vakar tas serialas toliau žiūrėjau įnirtingai ir nepavyko man anksti nuėti gulti. Nu ką, žiūrim, kaip gavosi ta linija, iš esmės neblogai, bet yra va tokių vietų, kur vis tiek išsilieja dažai, tai aš pasimsiu vėliau mikro tokį teptuką ir su mikro teptuku toliau turėsiu dažyti, nes ir čia va išsiliejo, nors ir klėvau. Labai sunku iš tikrųjų, kai yra tokie va tapetai. Ir šitą spalvą, tai ta bandomoji spalva kažkodėl yra kitokia, tai reikės pirkti vis tiek tokią pačią tamsą. Čia dar nenupiešiu. Tik jos tapetų nenupliešiu. O šaunu. Nu va, viršu irgi tas pats. Jo, bet nu, geriau negu va, prieš tai. O čia dar reikia, man atrodo, uždažyti, nes matosi šitą tamsią spalvą. Va, čia reikia dar kartą uždažyti, nenuplėšus. Čia jau nuplėšta, lygiai tas pats, yra tokių va, išsikišimų. Tai manau su mini tokiu teptuku, kur aš rodžiu, kad makiažu pirkau, tai va su tokiu. Tik tiek, kad man reikia normalios tamsios spalvos. O čia irgi lygiai tas pats, kad yra va, vėl tokie išsikišimai. Bet, nu, jau sakiau, ką darysiu dabar. Šiandien noriu aš su balta spalva tos užsidažyti. Noriu lokaliai dažyti, tai tikiuosi, ta balta per nelyg nesiskirs. Šita, kuri dabar yra uždažyta, nu, tos, kurią aš uždažysiu, nes aš nenoriu pilnai viso šito dažyti, o noriu tas vietas, kur išsilieja. Pavyzdžiui, čia. Čia daug maž normaliai, tai tik minimaliai ir va čia. Irgi bandysiu su lipnia juosta pirmą klijuoti. Nu, žiūrėsim. Nu ką, po truputį jau nebėra taip tragiškai, reikės man su ta tamsia spalva dar pravaryti. Aš iš tikrųjų su mažu teptuku geriausiai baltai uždažiau ir čia irgi reiks išlyginti tiesiog su tamsia spalva. Bet jau įgauna vaizdą pagaliau. Ir šita siena irgi jau pagaliau normaliau atrodo. Čia dar biškai neišdžiūvė, nes dar pratepiau. Ir žinoma, reikia tamsios spalvos vėl va šitam lyginti. Ir kad nebūtų va tokia šviesesnė. Jo, tai va, šiandienos toks darbelis ir čia aptaškiau su balta, bet vis tiek, nu, vis tiek dėmėta yra, reikės iš naujo dažyti. O dabar ką einu daryti, pasiemu kempinėlę ir šitą pusę valysiu šitą akrilą, noriu sakyti silikoną, nu panašiai, šitą akrilą nuo
plintusų, nes jis toks kaip guma yra. Na, čia kažkur jau biškai nuvaliau. Tai va, tokie darbai žinos. Tai kartoju pusryčius su obuoliais ir riešutais. Nu, žiauriai skanu, žiauriai. Tai būtinai norėjau dar kartą pasidaryti. Punktualiai sulik savo karantino pabaigą gavau oficialų laišką, kad man karantinas. Nu, jie truputį nespėja. Jie truputį nespėja iki žodžiu, lapkričio trečios. Ar čia visos taisyklės, pagrindimas, tada, kad 28 dieną man paskambino, čia vėl visokie įstatymai. Kas čia dar gero? Čia parašė, kad... kad jeigu aš palikčiau namus, tai būtų bauda iki 25 000 eurų. Paskui dar čia informacijos, kaip elgtis. Taigi, tas termometras turi čia uždraustis. Čia tiesiog visokia rodyta, kur ką kreiptis, ką daryti. Jo, čia biškai informacijos apie virusą. Ir žodžiu, jo, tai va taip oficialiai viskas vyksta, tik tiek, kad jie žiauriai nespėja. Ir tik dabar atėjo man laiškas. Nu, bet paskambint bent spėjo. Tai namai sutvarkyti, grindys išplautos, aš skaitau biškį knygą ir laukiu, kol indaplovę, dabar valau indaplovę ten su tokiu specialiu druską, praplausiu ir kai jinai baigsi, nes noriu, kad išsivedintų, eisiu gaminti valgyti. Tai va. Paskutinė mano dienelio izoliacijai, vieniš. Šiandien tai labai paprasti mano pietus. Tai šį kartą makaronai su grietinėlės ir svogūnų, česnakų, pomidorų ir, kaip pasakyti, bekono padažu, nežinau. Sukūriau pati, nežinau. Iš to, ką dar turiu, tai turėjau dar nemažai pomidorų, turėjau tos šoninės ir, nežinau, bus 2 dienom. Pabaigiau savo serialą Colony. Ir taip liūdna, nes nebebus daugiau jo. Nutraukė jo kūrybą po 3 sezonų, nors pasibaigė viskas labai įtemptai. Ir buvo bent jau minimum 5 sezonai suplanuota, bet nebebus. Ir čia jau tas serialas yra senesnis, tai žodžiu, tikrai jau 100% nebebus. Ir man taip liūdna dėl šito. Ir aš dabar galvoju, ar jau man problemų gyvenime nebeliko, jeigu man yra liūdna dėl pasibaigusio serialo. Turbūt nebeliko kitų problemų gyvenime. Vis mes žiūriu dabar YouTube vlogus ir negaliu nustot galvoti, kaip noriu žiūrėti toliau savo kolonį. Bet nėra ir nebus. Ar jums būna šitas jausmas? Kad žiauriai gaila, kad pasibaigia. Vat kokia nesąmonė. Knyga pasibaigia, filmas, serialas, dar kas nors. Na prasme, aš žiūrėsiu iš naujo. Bet kodėl negaliu tęsinio padaryti? Taip įdomu buvo. Nežinau, žiauri liūdna. Tai dabar žiūriu vlogą, kad užsimiršti, reisiu maudytis į vonę. Reiks savo papamperinti, tokios problemos kyla. Tai ką, švenčiu karantino pabaigą? Ar švenčiu ar liūdžiu, tai čia atviras klausimas, pati nežinau. Ir pasipamperinam čia visus priemonės, ką aš dar noriu pasidaryti. Žiauri fainai, žiauri. Tai... Jo, fainai, kad didelė vonė labai. Telpų net aš. Išsimaudžiu, tvarkausi virtuvę ir dabar googlinu, ar mėsos likučius reikia išmesti į bio šiukšlynę, ar į normalią atliekų šiukšlynę. Ir vieno atsakymo nėra. Vienu rašo į bio, kitur ne į bio. Tai išmesiu į bio. Nežinau. Vokietija. Vokietija 100%. Tai ką, su vaisiais ir arbata, dar truputį pavakarosiu. Paskutinis mano karantino vakaras į pabaigą jau, jau tą reikės gulti. Čia aš pasidėjau savo šviesų, vandens nakčiai, jeigu norėčiau atsigerti. Tai ačiū labai, kad žiūrėjot, kas buvo su manim. Baigiu šitą karantino vlogą antrąjį. Ir rytoj trečiadienis, rytoj grįžtų į laisvę. Tiksliau, išeinu į laisvę. Buvo labai įdomi patirtis. Labai įdomi ir palsėjau gerai. Tik iš tikrųjų tas negalėjimas išeiti lauką visiškai nei pasivaikščioti, nei parduotuvę. Nu, iš tikrųjų yra sunku.
galiu pasakyti. Tik tiek, kad aš labai labai mėgstu būti viena ir kad manęs niekas netrukdytų ir neskambintų, tai man čia labai labai patiko šitas dalykas. Tai ką, ausų kamštukai, jausis ir labanakt. Sustiksim kitam vlogė, toliau vloginsiu normaliai kaip visada. Ate.